Labadiena, mėlyje Delfi TV transliacijų žiūrovai, su jumis sveikinamės tiesiogiai iš Kauno Arvido Sabonio krepšinio centro, kuris jau trečią dieną priima stipriausias Europos vyrų bei moterų golbolo rinktinę. Šiandieną vyrukai čia jau nuo pat 9 valandos ryto aiškinasi santykius tarpusavyje atkrintamųjų varžybų etape. Nuo pat 9 valandos prasidėjo ketvirtfinalio etapo susitikimai. Po to aiškinsis ekipos ir santykius dėl 5-8 vietų, tačiau tai jau bus pasibaigus visiems ketvirtfinalio mačams. O čia dar vienas ketvirtfinalis, kuris yra labai svarbus mums, visiems Lietuvos vyrų rinktinės golbolo gerbėjams, arba, kaip tariant, taisyklingiau aklųjų riedulio gerbėjams. Lietuva susitinka su Ukrainos nacionaline komanda ir šios dienos rungtynių kaina yra labai didžiulė. Jeigu lietuviai iškovoja pergalę, jie patenka į pusfinalio žinomą etapą ir ten jau vėlgi tęsima kova dėl aukščiausiųjų apdovanojimų. Prisimenu, kaip kalbėjau per pirmąją čempionato dieną, jog manęs matyt daug kas nesuprastų, jeigu pasakyčiau, jog ne pirmoji, o kokia kita vieta lietuviams bus labai tenkinanti ir patinganti. Ne, lietuviai siekia apginti prieš 2 metus iškovotą Europos čempionų titulą ir šiandieną su ukrainiečiais lietuviai galvoja tik apie būsimą pergalę. Tačiau ją reikia dar iškovoti, ukrainiečiai kovojo labai pajėgioje B grupėje, kurioje užėmė trečiąją vietą, tačiau ta užimta trečioji vieta yra, na, sakykime, iš dalies tik sąlyginis pasiekimas, kadangi ukrainiečiai pasidalino pirmąją trečiąją vietą, surinkę lygiai tiek pat taškų, kiek ir labai pajėgi Suomijos bei Turkijos ekipa. Ir tik dėl prastesnio įmestų ir praleistų įvarčių santykio, ukrainiečiai B grupėje liko treti. Lietuviai savo ruoštų vakar patyrė pralaimėjimą čekams ir iškovoja pergalę prieš švedus, užėmė antrąją vietą ir dabargi pradeda šį ketvirtfinalio etapą su naujomis viltimis, su naujomis mintimis. Na, vakar rungtynėse su čekais lietuviai galėjo išplėšti ir lygiasis, tačiau mačo pabaiga buvo pilna įvairių fatališkų įvykių tiek vienai, tiek kitai komandai ir nepavyko iškovoti bent jau to vieno taško lygiųjų, kurios būtų padėjusios pabaigti grupių etapą pirmoje vietoje, tačiau yra kaip yra, nereikia vyti dievo į medį, kaip sako senas liaudiškas posakis, ir tiesiog reikia susikaupti ir žiūrėti, kaipgi lietuviai rungtyniaus su ukrainiečiais. Ukrainos rinktinė pasaulinėme reitinge užima 16 vietą ir tai yra žemiausia vieta tarp visų Europos komandų, kurios šiandieną kovojo ketvirtfinaliuose, tačiau lai neapgauno jūsų toks reitingas. Kaip ir minėjau, ukrainiečiai sugebėjo įveikti B grupėje ir pajėgė Turkijos komandą, kuri jau pateko į pusfinalio etapą. Taigi daug ką pasako, kad Ukrainos komanda yra nusiteikusi labai rimtai pakovoti. Ir rungtynės prasideda. 5 numeris ukrainiečių gretose Rodionas Šihalinas atliko pirmąjį savo komandos metimą. Taip pat ant parketo yra Antonas Strelčikas, jo numeris 2. Bei 4 numeris Jevgenijus Cihaninko. Lietuvos rinktinės trejetukas yra toks. 5 numeris vidurio gynėjas Mantas Brazauskis. Taip pat aikštelėje 7 numeris dabar savo metimą atlikti besiruošintis Genrik Pavliukenec. Ir 8 numeris Marius Zibolis. Lietuviai rungtyniauja žalia apranga, jie man yra iš dešinės, taip pat ir jums iš dešinės. Ukrainiečiai vilki savo įprastomis spalvomis geltona ir čia sėkminga Ukrainos rinktinės ataka. Ir Ukrainos rinktinė išsiveržė į priekį, jau sužaidus nepilnas 30 sekundžių įvarčio autorius. 2 numeris Antonas Strelčikas. Marius Zibolis. Jo atsakymas, na, labai nesmogu, kad ukrainiečiai pirmieji pasižymėjo. Tai, žinoma, jiems šiek tiek ir atleidžia tos psichologinius gniaužtus, kurie neretai būna labai svarbių rungtynių pradžioje. Aišku, kitas ypatingai svarbus aspektas – nepraleisti dar vieno kito įvarčio ir taip, kaip ir vakar su čekais, bandyti prisivyti varžovus iki pat rungtynių pabaigos. Čekai taip pat 4-1 buvo pabėgę, lietuviams labai didžiulių valios pastangų dėka pavyko išlyginti, kaip ir minėjau, rezultatą, tačiau sėkmė ne visuomet šypsosi ir jeigu viena komanda pirmauja, jį gali tą pranašumą ir iki galo išlaikyti. Ukrainiečiai pajėgi rinktiniai ir niekas nekalba, kad jie yra šios dvikovos absoliutus outsideriai. 2 kėliniai po 12 minučių viską išaiškins ir kol kas rezultatas nesikeičia. 1-0 sužaidus kiek daugiau negu 1 minutę.
pirmajame kelnyje čia vos nebuvo longbolo ir vos nebuvo baudinio į mūsų rinktinės vartus už neįtin tiksliai paleistą kamuolį, tačiau viskas yra tvarkoje. Mantas Brazauskis. Lietuvos vyrų golbolo rinktinė treniruoja Karolis Levickis, jo asistentas Klaidas Janeika ir komandos gydytoja Dalia Slaninaitė. Tuo tarpu Ukrainos komandos personalas yra toks treneris Fedoras Dubrovinas, jo padėjėjas trenerių štabe Vladimiras Karčenko, gydytoja Viktorija Pošivailo ir vertėjas Aleksis Žilcovas. Pavliukenicas, vėlgi kamuolys tarp dviejų žaidėjų ir kojomis apsigina Ukrainos rinktinės penktasis numeris, tai buvo Rodionas Žihalinas. Pavliukenicas. Lietuvos rinktinės derinys, kuomet du žaidėjai imituoja puolimą, sinchroniškai bėgdami, tačiau tik vienas iš jų žinoma paleidžia kamuolį, tai yra apgaulingas veiksmas, neretai neįtin leidžiantis užtikrinti dirbti gynyboje žaidėjams, o Ukrainos rinktinė. Ir įdena dar vieną įvartį, 2-0, štai taip, štai taip. Neįtin malonu, sužaidus 2 minutės ir 20 sekundžių, lietuviai atsilieka jau dviem įvarčiais, dviejų įvarčių deficitas. Ir kol kas puolime niekaip nepavyksta mums pelnyti to debiutinio ketvirtfinalio etapo taško, to įvarčio. Dar vienas Ukrainos rinktinės bandymas, Antonas Strelčikas. Nepasižymi ir gerai, nereikia čia dar to ir trečio labai skaudaus dūrio. Tačiau kol kas lietuviai tušti, tušti savaime puolime. Rodionas Žihalinas. Na, Ukrainos rinktiniai patekimas į pusfinalį būtų labai svarbu, žinoma, dėl ir dar vieno aspekto, ne tik dėl medalių, tačiau ir dėl tiesiamos kovos dėl kelialapio į Rio de Janeiro parolimpinės žaidynės, kurios vyks kitiemet. Ukrainiečiai neturi kelialapio į Rio žaidynės, tuo tarpu lietuviai jį jau yra iškovoję kvalifikacinėme parolimpinėme turnyre, kuris vyko Seule gegužės mėnesį. Tačiau turėdami kelialapį į Rio, lietuviai svajoja apie medalius ir teko kalbėti su mūsų šalies golbolininkais, aklųjų riedulio žaidėjais. Jie tikrai, tikrai nori medalių ir tai jiems būtų vienas iš svajonės išsipildymų. Fiksuojamas taisyklių pažeidimas ir tai yra proga Lietuvos komandai sušvelninti savo deficitą. 2-0 toks rezultatas ir Genrikas Pavliukenicas, standartinių padėčių realizuotojas mūsų komandoje, ridena įvartį į Ukrainos vartus. Štai taip, iš karto ovacijų banga, kuomet jau galima reikšti ovacijas, kuomet kamuolys rieda, negalima leisti garsų iki teisėjo švilpuko, iki dviejų švilpukų, kuris signalizuoja įvartį ir tokia audringa palaikymo banga iš karto nurimsta, kadangi ukrainiečiai dabar jau turi pradėti savo ataką. Marius Įgulis apsigina 2-1, jau galima atsispirti nuo tokio rezultato ir galvoti apie antrąjį mūsų sėkmingą įvartį į ukrainiečių vartus. Marius Įgulis, žinoma, yra viena iš tų kandidatų, kuri galėtų pralaužti varžovų gynybą. Įgulis įveikė vieną varžovą, tačiau kiek arčiau vartų buvęs ketvirtasis numeris padėjo apsiginti nuo potencialaus lietuvių antrojo įvarčio. Ukrainiečiai atsako taip pat nesėkminga taka. Pavliukenicas, dešinė ranka, turi gerą mostą Genrikas, kamuolys, kuomet paleidžia šis sportininkas į savo darbo rankas, rieda labai greit, labai staigiai, labai smarkiai. O čia minutės pertraukėlės prašo Karolis Levickis, Lietuvos rinktinės treneris. Thank you.
baigėsi minutės pertraukėlė ir Marius Zibulis iš karto po Lietuvos rinktinės minutės pertraukėlės pradeda mūsų šalies rinktinės ataką. Zibulis į kairį ukrainiečių vartų kampą nepataiko į vartų tinklą, kadangi apsigina Ukrainos komandos žaidėjas. Ojojoj, kaip pavojingai. Viskas baigėsi laimiai sėkmingai lietuviams, kamuolys skriejo virš vartų ir nepatenka į tą zoną, kuri leistų ukrainiečiams pelnyti trečiąjį įvartį. Liukenicas. Na, jeigu rezultatas taptų 2-2, ukrainiečiai prarastų, žinoma, ir tą turėtą pranašumą. Ir vėlgi, tai yra tam tikrai psichologiniai žaidimai. Čia pažįsta vidurio liniją, ball overis, toks yra angliškasis šios taisyklės pažeidimo pavadinimas. Ir kamuolys dar sykį ukrainiečių rankose. Ir dar sykį ball overis dabar lietuviai yra tiesiog kontratakuojami ukrainiečių. Trečioji iš eilės ataka, na, per trejas čempionato dienas man dar nėra tekę matyti, kad viena komanda organizuoti tris atakos, o čia... Deja, bet dar vienas įvartis Mantas Brazauskis šį kartą kamuolį nesugauna ir ukrainiečiai pasižymi trečiai sykį šios dienos rungtynėse per sužaistas beveik jau 5 minutės pirmajame kelnyje. Zibulis, highballas ir tai yra baudinys į mūsų šalies vartus. Kamuolys nelietė palančiosios komandinės zonos ir dabar Marius Zibulis turi apsiginti. Tačiau ukrainiečiai padovanoja nuolaidų mūsų šalies rinktiniai. Kamuolys neskryja į vartų plotą, o kerta šoninę liniją ir yra fiksuojamas užribis. Na, bent jau tiek gerai. Galima lengviau atsipūsti 4-1 rezultatas, kuris būtų labai nemalonus. Dar vienas highballas. Aukštas kamuolys, vėlgi lietuviai, savo nebūdingai žaidžia nervingai. Net ir su čekais pavykdavo išvengti daugiau tokių klaidelių, o dabar 3 balloveriai, 2 iš eilės highballai, o Ukrainos komanda antrai sykį iš eilės dovanų neteikia. Realizuodama baudinius, 4-1, lietuviai atsilinka 3 įvarčiais. Marius Zibulis. Na dabar, žinoma, trenerio Karolio Levickio uždavinys. Iškoti naujo žaidimo plano. Mantas Brazauskis vėlgi kamuolys kerta vidurio liniją. Na, tai žinoma, gali būti susiję ir su stipriais metimais, kuriuos paleidžia ukrainiečiai. Kamuolys nesugaunamas, kamuolys atsimušo nuo Lietuvos rinktinės žaidėjų kūnų ir kerta vidurio liniją. Gerai, kad dabar bendromis pastangomis Mantas Brazauskis ir Marius Zibulis apsigina. Pralaimėjimas šiandieną, na, būtų... Manau, pačios blogiausios įmanomos naujienos, žinoma. Visi tikisi, kad lietuviai visi poš medaliais. O čia iki 5 įvarčio truko visai nedaug. Mantas Panavas, Karolis Levickis ruošia keitimą ir būtent Mantas Panavas pasirodys aikštelėje vietoj Mariaus Zibulio. Taip, Levickis dabar galvoja apie... kontrų veiksmus aikštelėje, ką jis galėtų atsakyti į tą rezultatą, kuris dabar dega švieslentėje, o atsakomųjų veiksmų reikia jau dabar galvoti, jog, na, galbūt po pirmojo kėlinio per tą 3 minučių pertraukėlę pavyks sustyvuoti kažkaip žaidimą, gali tapti labai fatališkų ir blogų scenarijų Lietuvos rinktiniai. Marius Panavas. Tai susi apsauginius akinius, vienas iš rungtynių arbitrų apžiūri, ar viskas yra tvarkoje su akiniais, ar jie yra prigludę prie veido taip, kaip turėtų būti. Mantas Panavas, kuris šiame čempionate jau yra pasižymėjęs 8 įvarčiais, keičia Marių Zibolį, kuris pirmenybėse yra įmušęs, tiksliau, įridenęs 7 įvarčius. Panavo ir Pavliukenico bendros pastangos puolime, nevaisingos. Pirmojo kelnio laikas jau beveik įpusėjo. 6:20 lieka iki pirmojo kelnio pamokos. Mantas Brazauskis dabar neleidžia kamuolį kirsti vidurio linijos. Jis taigi pagauna Henrikas Pavliukenicas. Reikia to antrojo įvarčio į žaidimo, kol kas ukrainiečiai
apsigina ir tas vienintelis įvartis, kurį pelnė Lietuviai, buvo pasiektas po baudinio, taigi po standartinės situacijos, o iš žaidimo ukrainiečiai dar nėra pralaužti. Blokautas, kamuolys atitenka Lietuvos komandai, 6 minutės pirmajame kėlinyje jau ištiksėjo. Jokenicas. Stiprus mostas, kamuolys paleistas, tačiau vėlgi atsitrenkė į vidurį. Užribis yra fiksuojamas ir tai yra papildoma proga lietuviams. Ukrainiečiai nepasinaudojo savo galimybę užpulti mūsų šalies rinktinės vartus. Čia Mantas Panavas. Sukrukas. Metimas ir nėra. Nėra įvarčio. Ajai, žinoma, niekas nesitikėjo tokio rezultato, kalbant apie Lietuvos golbolo rinktinės pasirodymą ketvirtfinalyje. Visi galvojo, kad lietuviai iškovos tą pergalę ir galbūt netgi ir lengvai. Tačiau situacija yra kitokia ir realybė diktuoja naujas sąlygas ir naują scenarijų. Dabar mes kalbame apie Lietuvos rinktinės situacijos stabilizavimo rungtynėse, o ne apie pergalę kol kas. Reikia pasistengti išlyginti žinomą rezultatą. Užribis. Ukrainos komandos atsakymas. Tomas Strelčikas. Jis leidžia kamuolį, jis atsitrenkė tiesiai į Mantą Panavą. Mantas Panavas pasirodęs aikštelėje. Pataiko į skirsinį. Tiksliau į virpsą. Mantas Brazauskis sugauna šį kamuolį. Ir jį iš karto atvedo Genrikui Pavliukenicui. Pavliukenicas. Į dešinį į ukrainiečių vartų plotą. Nepataiko. Į vartus 4 30 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Mantas Brazauskas ar spės? Taip spėjo sugauti kamuolį. Jie atiduoda Genrikui Pavliukenicui. Šiek tiek rizikingai dabar žaidė Brazauskis, kadangi perkas kamuolys netiksliai gali ir įdėti ir į vartus, o tai jau būtų įvartis į savosius vartus ir, žinoma, papildomas vienas įvartis ukrainiečiams. Čia minutės pertraukėlė. Vakar lietuviai žaisdami su švedais suorganizavo įspūdingą pirmąjį kėlinį, kuomet laimėjo jį rezultatų 9-0 ir tai buvo puikus pavyzdys, kad lietuviai gali žaisti labai galingai prieš itin pajėgės rinktinės. Na, šiandieną reiktų tokio panašaus scenarijos. Genrikas Pavliukenicas, galbūt jis bando pabūdinti savo komandą Polinę 2-4. Štai koks triukšmas iš tribūnų, tokio triukšmo čia. Šis Europos golbolo čempionatas dar nematė. Žinoma, taip yra palaikomi šeimininkai. 4 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. 2-4. Svarbu dabar dirbti gynyboje. Naudojant ir galbūt net neplanuotus jėgų rezervus, kadangi situacija, iš kurios reiks išlipti lietuviams, yra labai sunki. Tai nėra kažkokių 2 rungtynių serija, kuomet tu gali pralaimėti vienerias rungtynės, o kitose kovoti dėl pergalės galbūt didesnių skirtumų. Ne, viską reikia padaryti per vieną susitikimą. Ir pralaimėjimas reikštų nepatekimą į pusfinalį, reikštų atsisveikinimą su galimybė kovoti dėl medalių. Ir, žinoma, reikštų Europos čempionų titulo neapginimą. Mantas Brazauskis sugauna kamuolį, jį iš karto atiduoda Mantui Panavui. Panavas, kamuolys atsitrenkė į Jevhenijų Cihaninko. Jevhenijų
rinko. Labai gerai, kad dabar susikopiruoja gynyboje tiek Panavas, tiek ir Brazauskis ir kamuoliui neleidžia rydėti toliau link vartų linijos. Vliukenicas. Įvarčio nėra. Toks bandymas gudriai paleisti kamuolį. Lėtesnė jo skriejimo eiga, tačiau nepavyks ir tokios gudrybės ukrainiečiams. Blokautas, kamuolys atitenka, kaip ir turėtų būti Ukrainos komandai. Strielčikas ir čia vidurio linija, Baloveris yra fiksuojamas, taigi dar kartelį su kamuoliu bus Ukrainos komanda. Berods jų koks penktas Baloveris yra fiksuojamas ir visi jie fiksuojami Lietuvos komandai. Highballas, highballas. Ir tai yra baudinys į Ukrainos komandos vartus. Štai taip, reikia naudotis tokiomis progomis, jos šiandieną nesimėto kur papuola. Ir jeigu, pavyzdžiui, pirmąją dieną mačia su slovėnais varžovai pridavanoja tokių baudinių, tai ukrainiečiai kol kas dovanėlėmis nesižarsto. Pavliukenicas. Svarbus momentas. Galima lengviau atsipūsti, atspėja kamuolio skriejimo kryptį Jevgenijus Sihanenko, išgirdo kurėda kamuolys ir buvo labai arti to, jo apsigintų nuo šio pavojingo baudinio, tačiau Pavliukenicas padaro savo juodą darbą ir pelno trečiai mūsų šalies komandos įvartį. 3-4, na, viltys grįžta, jos ir nebuvo labai kažkur toli, tačiau, žinoma, kuomet rezultatas 1-4, drąsiai kalbėti apie tai, jog dar ne viskas prarasta, galbūt ir negali. Dabar 3-4, laiko dar daug, 2 minutės 15 sekundžių šiame kelyje ir dar 12 antrajame. Tačiau Mantas Brazauskis ir Mantas Panavas neapsigina. 5-3. Buvo pavykę lietuviams gynyboje ilgą laiką sustabdyti ukrainiečius, tačiau po pertraukos ir Ukrainos komanda prabyla. Naivu tikėtis, kad ukrainiečiai tiesiog sustos savaime puolime ir nebepelnys ne vieno įvarčio. Stipriai šį rinktinę ir tai jį įrodinėja ir toliau šiame čempionate. 5-3. Tas Panavas. Ojojojojojo. Kamuolys skrieja virš vartų. Gaila, kad nepatenka į vartus. Visai nedaug trūko, ar ne? Būtent tokių rezultatų 5-3 ukrainiečiai pralaimėjo pastarajame Europos čempionate turkams ir nepateko į tarp 4 stipriausių pirmenybių komandų. Dabar jie pirmauja ketvirtfinalyje 5-3 ir gali, kaip skambiai mėgstama sakyti, perrašyti savo šalies komandos Goalballo rinktinės istoriją. 20 sekundžių. Pavliukenitas. Highballas. Highballas yra fiksuojamas. Aukštas kamuolys. Nelietė žaidimo įrankis palančiosios komandos. Tai yra Lietuvos komandos komandinės zonos, kuri yra du stačiakampiai arčiau vartų. Ir čia ukrainiečiai. Pavliukenitas griuvo į tą pusę, kur redėjo kamuolys. Tačiau patys viską matėte. 6-3. Ukrainos komanda susigražino turėtą rekordinį 3 įvarčių pranašumą ir vėlgi lietuvių situacija tampa prasta. Longbolas. O dabar kamuolys nelietė ir Ukrainos komandos pusėje reikiamo stačiakampio. Taigi dar viena papildoma proga. Dar viena padėtis, iš kurios ukrainiečiai gali pelnyti lengvesnį įvartį. Pavliukenicas apsigina. Apsigina Genrikas Pavliukenicas. Iš tai su klaida gali lengviau atsipūsti. Labai sudėtingas momentas Lietuvos komandai. Ir gali bando užvesti savo mylimą rinktinę. 1:12 pirmame kelnyje. Na, vienas kitas įvartis dar šiame kelnyje galėtų bent jau leisti jausti mažesnį įtampą lietuviams. Aš tikrai tikiu, kad jie tą jaučia. O išnaudota ši
standartinė padėtis leidžia Lietuvos komandai sumažinti savo atsilikimą iki dviejų įvarčių. Taip, vienas baudinys į mūsų vartus, iš karto kitas sekantis į ukrainiečių, taigi viskas vėl taisosi į geresnę padėtį. Tačiau tokie amerikietiški kalneliai kol kas ir toliau yra naudingi Ukrainos komandai, kalbu apie tą šokinėjantį rezultatą. Jie pirmauja, o jeigu mačas pasibaigtų dabar, jie patektų į pusfinalį, tačiau laiko dar yra. Longbolas. Patys gražiausi žodžiai, kuriuos galima girdėti, kai puola ukrainiečiai. Aišku, dar ir highballas, ir dabar dar vienas baudinys. Na, laikome sugrįžėme pirštus, kumščius ir visokius kitokius dalykelius, kurie turi magijos. Ir tikėkime, ta magija padės Pavliukenicui, tačiau nepadeda ir baudinys neišnaudotas. Apsigina ukrainiečiai, Rodionas Žihalinas, dabar yra savo komandos didvyris gynyboje. Jis atlaiko labai smarkų Pavliukenicio mėginimą. 50 sekundžių. Iki pirmojo kėlinio pabaigos. 4-6. Kokios sunkios rungtynės Lietuvos komandai. Tikiu, kad ta įtampa, tas spaudimas yra tikrai jaučiamas kiekvieno iš žaidėjų, net nekalbu ir apie trenerių štabą, kurie stengiasi dėl to, jog ši komanda apgintų čempionės titulą. Mantas Panavas. Susikaupėm. Ir blokuoja šį Panavo mėginimą ketvirtasis numeris, Evgenijus Tsichanenko. Blokuoja ir lietuviai savo mėginimą ir čia lieka 14 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Viena iš paskutinių atakų šiame kėlinyje. Liukenicas susikaupia, paleidžia kamuolį ir jis yra blokuojamas. 3 sekundės, atrodo nespės. Ukrainiečiai nieko nuveikti, taip. Ir rezultatas po pirmojų 12 minučių yra 4-6. Deja, lietuviai atsilieka, situacija galėjo būti ir blogesnė, tačiau žiūrėsime, kas dėsis per kitas 12 minučių ir tikimės, jog dėsis geri dalykai. Susitiksime visai netrukus. Šiame Europos vyrų golbolo čempionate kalbu apie tai, jog šio mačo kaina yra ypatingai didelė ir lietuviai kol kas šiame labai brangiame mače susitikime atsilieka dviejų įvarčių skirtumų nuo Ukrainos komandos. 4-6 toks rezultatas. Galime labai trumpai prisiminti pirmąjį kėlinį, o jame buvo visko. Buvo ir ukrainiečių persvara rezultatų 4-1, buvo ir lietuvių priartėjimas iki rezultato 4-3, tačiau vienu metu ukrainiečiai vėl nutolo 6-3 ir tik nerealizuotas baudinys į lietuvių vartus ir Generiko Pavliukenico geras darbas gynyboje to baudinio metu leido lietuviams išlaikyti bent jau tą maksimalų deficitą, tai yra tik 3 įvarčius, o ne 4. O jau kuomet rungtynėse skirtumas siekia 4 įvarčius. Tuomet galvoti apie labai greitą sugrįžimą į mačą yra labai sunku. Lietuviams reikėjo labai daug laiko priartėti iki to vieno įvarčio skirtumo. Ir kaip daug ką pasako, ukrainiečiai yra nusiteikę pateikti, nesakyčiau, galbūt ir didžiausia sensacija šiame čempionate. Jeigu lietuviai būtų eliminuoti iš tolesnės kovos dėl medalių, tai būtų neabejotinai didžiausia
pirmenybių staigmena. Sunku sugalvoti kažkokį kitokį scenarijų, o iš jau patekus į kitą etapą komandų, man galėtume kalbėti apie dar didesnę staigmeną. Ne, tai būtų didžiausia staigmena ir nesinorėtų, kad tokia staigmena išsipildytų realiais veiksmais aikštelėje. 12 paskutiniųjų minučių, 12 vilties minučių ir 12 nebijotinai stiprios kovos, kitos kovos minučių, kurios liko Lietuvai įrodyti, jog šiandieną jie žada patekti į pusfinalį. Beje, pusfinaliai bus žaidžiami šiandien. Priminsiu, kad gali būti ir lygus rezultatas po dviejų kelnių, tačiau tada bus žaidžiami du papildomai pratesimai. O jeigu buvo pratesimai, nebus išaiškintas nugalėtojas ir rezultatas vėl bus lygus, tuomet komandos už baudinius, kaip futbole. Genrikas Pavliukenicas. Jo pirmasis mėginimas užpulti varžovų vardus tikslo nepasiekė. Lygiai taip pat kaip ir ukrainiečių atveju, Jevgenijus Cichanenko. Mantas Panavas ir toliau jis yra startinėje sudėtyje. Pakeitė pirmojo kėlinio metu Marių Zibulį. Ir toliau lieka aikštelėje. Blokautas. Kamuolys atitenka Lietuvos komandai. Genrikas Pavliukenicas. Na taip, taktiniai sumanymai, kuriuos savo žodėms perdavė Karolis Levickis, tikrai yra pildomi ir bandomi išpildyti nuo pat pirmųjų akimirkų. Karolis Levickis supranta, kur iki vartų pusė yra silpnesnė, o čia ajajai. Mantas Panavas atmušė kamuolį, tačiau kamuolys buvo per daug užsisukęs ir po to atmušimo jis toliau tęsė savo kelionę vartų linijos link ir baisiausia, kad ta linija kirto. 7-4. Toks rezultatas ir nepavyko šio kelnio pradėti mažinant atsilikimą. Priešingai ukrainiečiai vėl pirmauja rekordinių skirtumų. O laikas kuo toliau, tuo labiau tampa varžovų sąjungininkų. Antonas Strelčikas. Nepataiko į vartų plotą. Genrikas Pavliukenicas. Leidžia kamuolį, tačiau jis atsidūrė tarp dviejų ukrainiečių ir yra sugaunamas. Mantas Brazauskis apsigina. Manto Panavo eilė. Iš naujo gyvinti mūsų komandos puolimą. Ir taip ir yra. Sėkmingai Mantas Panavas. Įvartis yra užskaitomas, nebuvo taisyklių pažeidimo. 5-7, 10:27 sekundės. Iki antrojo kėlinio pabaigos. Kalbėkime taip, neaišku, ar iki rungtynių. Toliau situacija ypatingai sudėtingai išlieka. Mantas Brazauskis nespėjo paskui kamuolį. Fiksuojamas balloveris, vidurio linijos pažeidimas. Taigi dar viena papildoma ukrainiečių proga. Jevgenijus Cichanenko. Panavas kojomis sugriebė šį kamuolį. Dar kartelį. Kamuolys pašokinėdamas savo kelionės neužbandė į vartų aikštelę. Į vidinę vartų aikštelę. Taigi įvarčių nebuvo. Ukrainiečiai taip pat atsako nesėkmingą savo ataką. Pavliukenicas. Stiprus smūgis, tačiau kamuolys atsitrenkęs į ukrainietį, skrieja virš vartų ir dar vienas neišnaudotas bandymas. Mantas Brazauskis čia gana rizikingai kartu su Mantu Panavu apsiginė, tačiau rizika iškart pamirštama, kuomet kamuolys jau Lietuvos žaidėjų rankos ir jie skuba į puolimą. Ojojojojoj, Mantas Panavas. Jo miestas kamuolys atsitrenkė į skirsinį. Čia atrodo teisėjas turi paaiškinti žaidėjų, ką dabar jam turėtų daryti.
tik po teisėjų švilpuko bus leidžiama tęsti šią ukrainiečių ataką. Taip, quiet please, prašom tylos. Ir Ukrainos komandos ataka. Genrika Pavliukenėse paleistas kamuolys atitenka tiesiai šiam žaidėjui ir jis gali iš karto pradėti mūsų komandos ataką. Tiesiai į penktąjį numerį Rodioną Žihaliną pataiko Pavliukenėcas. Mantas Brazauskis apsigina. Panavas yra kol kas vieninteliu įvarčiu šiame kelinėje autorius mūsų komandos gretuose. Ukrainiečiai taip pat tik tai vienas iki pasižymėjo. Vėlgi, Manto Panavo leidžiami metimai turi tendenciją atsimušti nuo žaidėjų ir po to užsisukti link vartų, tačiau arčiau vartų esantis ukrainietis kamuolį visų metu nukreipė už vartų, o ne į vartus. Pavliukenicas keičia atakos kryptį, čia dar vienas taktinis sumanimas. Ir įvartis. Tai taip, kaip džiaugiasi Mantas Panavas. Tai daug ką pasako, kad lietuviai yra labai susikaupę, jie supranta, kad situacija yra labai nepalanki. Tačiau 6-7 gali tapti tuo naujų emocinių jėgų antplūdžių, kuris ir toliau padės vytis varžovus, o gal net ir greitai išlyginti rezultatą. Belieka to palinkėti. Čia minutės pertraukėlės, prašo Lietuvos rinktinės trenerių štabas. Po antrųjų rungtynių čempionate su slovėnais kalbėjo, jog jie visi, kalbu apie rinktinės žaidėjus, patiliukai svajojo, jog vieną dieną kažkada teks žaisti tarptautiniame oficialiame turnyre Europos čempionate savoje arenoje, savų žiūrovų akivaizdoje ir ta diena išsipildė. Tačiau atrodo, kad kol kas ta diena, kuomet reikia žaisti ketvirtfinalio mačą, yra labai sunki ir dabargi teisėjas netrukus leis tęsti susitikimo po minutės pertraukėlės. Ukrainiečiai turi pranašumą, tačiau jis siekia tik vieną įvartį. Šis kilnys prasidėjo lietuviams atsiliekant dviem įvarčiais ir greitai tas atsilikimas išaugo iki trijų. Dabar didžiulėmis pastangomis sugebėjo iki minimumo sušvelninti savo situaciją ir dar vienas įvartis reikštų lygų rezultatą, jeigu toks rezultatas įsilaikytų iki antrojo kėlinio pabaigos. Tai būtų jau mūsų komandos sėkmė. Čia longbolas yra fiksuojamas, taip, taigi įvartis, žinoma, kuris skrėjo į mūsų šalies rinktinės vartus, nėra įskaitomas. Ir tai yra proga Genrikui Pavliukenicui išlyginti rezultatą. Žiūrime susikaupę. Super, aš irgi ploju, paplosiu Genrikui, paplosiu visai Lietuvos vyrų golbolo rinktiniai, kuri išlygina rezultatą 7-7. Štai taip, sužaidus 3 minutės ir 32 sekundės antrajame kelinėje, rezultatas jau yra lygus ir lietuviai. Na, negalima sakyti, kad išlipo iš visko, kas buvo labai prastai, tiesiog rezultatas kol kas yra lygus ir tai dar nieko negarantuoja, tačiau, sakykime taip, labai daug blogų pranašysčių dabar gali būti ir išsklaidytos. Mantas Panavas. Metimas į ukrainiečių vartus ir tai yra įvartis, mėlėjai. Tai yra įvartis. 8-7. Mes esame priekyje Lietuvos vyrų golbolo rinktinė. Jau pirmauja. Ir štai taip. Štai tas meistriškumas. Daugkartiniai Europos pasaulio bei parolimpinių žaidinių prizininkai dabar pasiekė savo ir trijų įvarčių deficitas, kuris dar buvo visai nesenai, yra verčiamas į vieno įvarčio pranašumą. Super. Geros emocijos čia Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centre ir sveikinimai. Sveikinimai lietuviams. Pavliukenicas. Nedaug trūko iki dar vieno įvarčio, tačiau kojomis ketvirtas numeris Evgenijus Cihaninko. Kamuolį sulaiko. Blokautas. Mantas Brazauskis. Atmuša šį kamuolį. Pavliukenicas. Jo
ridenimas. Na, žinoma, dabar svarbiausia išvengti baudinių į savo vartus, tai yra už tuos aukštus kamuolius, ilgus kamuolius arba highballus, longballus, kaip juos yra įprasta vadinti golbolo rungtynių metu. Tokios klaidos atvertų galimybės ukrainiečiams išlyginti dabar jų rezultatą, nors ilgą laiką kalbėjome jog lietuviams. Reikia kažkaip galvoti apie jų rezultatą, tačiau atrodo, tikėjimo niekas neapleido Lietuvos rinktinė ir tas tikėjimas bei susikaupimas leido išlyginti, o dabar ir persvirti rezultatą. Lietuvių ir toliau pirmauja Mantas Panavas. Kamuolys leidžiamas tiesiai į vidurį, kur penktasis numeris Radionas Žihalinas jį sulaiko. Brazauskis kartu su Panavu apsigina. Tačiau įtampa dar niekur nedingsta, mylėjai. Tikrai niekur nedingsta. Panavas paleido kamuolį į gerą vartų plotą, kuriame buvo daugiau spragų gynyboje, tačiau ukrainiečiai apsigina. Pavliukenicas atliks šią Lietuvos rinktinės ataką iš savo įprasto kairiojo atakos krašto. Vėlgi tą patį kraštą, kuris, manau, sąlyginai yra silpniausias, kalbant apie tai, kiek spragų matome. Tačiau čia yra fiksuojamas balaueris. Dar viena ataka ukrainiečiams. Na, pirmąjį kelnį galime pavadinti galbūt labai nervingų lietuviams. Galbūt ir psichologinė įtampa davė savo. Kas ten žino, visgi matome, kad antrajame kelnyje pavyko sustyvuoti savo žaidimą ir Lietuvos rinktinės veidas atrodo visiškai kitaip. O pirmasis kelnys buvo nervingas. Čia minutės pertraukėlė. Ne, minutės pertraukėlės nėra, tiesiog galima tęsti susitikimą ir toliau. Mantas Brazauskis taip spėja prie kamuolio ir tai yra labai gerai. Reikia duoti tų papildomų progų po balauverio, tai yra po vidurio linijos taisyklės pažeidimo, o čia vidurio linija pažeidžia ir ukrainiečiai. Vienas iš retesnių jų tokių pažeidimų. Kol kas lietuviai pirmavoje nebijotinai pagal vidurio linijos pažeidimų statistiką. Liukianecas, o čia kaip kamuolį sugauna Radionas Žihalinas ir stiprus Pavliukenėtsų smūgis ir Žihalino neįtin tvirtai sugautas kamuolys numušė jo apsauginius akinius. Ir tai, žinoma, iš karto yra situacija, kuomet reikia stabdyti rungtynių laiką ir kuomet reikia įsikišti arbitrui, kuris turi patikrinti, ar žaidėjo akiniai yra uždėti tinkamai. Čia golbole rungtyniauja ir sportininkai turintys dalinę regą, galintys dalinai matyti, taigi akinių pašalinimas nuo veido suteikė tam tikrą pranašumą. Ojojoj. Tai yra įvartis ir Ukrainos komanda lygina rezultatą. Jevgenijus Tsihanenko. 8-8. Na taip, ką ir kalbėjome. Intriga išlieka toliau. Įdomu stebėti šį ketvirtfinalio mačą. Mantas Panavas. Blokautas. Radionas Žihalinas apsigina nuo Manto Panavo smūgio. Jevgenijus Tsihanenko. Rezultatyviausias. Šio čempionato žaidėjas Ukrainos komandos gretose per pirmasis ketveras grupės etapų rungtynės 12 kartų pasižymėjęs. Mantas Panavas. Kaip ir minėjau, dabar svarbu išvengti baudinių už longballus, highballus. Ir dar svarbiau išvengti įvarčio į savus vartus po Ukrainos komandos etapų. Lygus rezultatas. Dar vienas iš tų geresnių scenarių, kadangi bus žaidžiami pratesimai, tiksliau pratesimas, du papildomi kelniai, jeigu per juos nebus įmušta nei vieno ir dentą nei vieno įvarčio, tuomet bus žaidžiami baudiniai, baudinių serija bus atliekama. Užribis. Antonas Strelčikas, jo mėginimas. Mantas Brazauskis atrėmė šį kamuolį ir čia minutės pertraukėlės prašo Lietuvos vyrų rinktinės trenerių štabas.
tokia nervinė įtampa, ar ne? Lieka kiek mažiau negu 5 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Rezultatas yra lygus 8-8. Highballas, o tai yra prastas žinios Lietuvos komandai. Highballas yra fiksuojamas. Kamuolys pirmiau lietė Ukrainos komandos pusėje esančią neutralią zoną. Ir dabar Henrikas Pavliukenicas ginasi nuo labai pavojingos varžovo atakos. Pavliukenicas atrėmė šį baudinį. Štai taip. Atremtas baudinys. Ukrainiečiai nepasinaudoja galimybę vėl pirmauti šios dienos rungtynėse, o pirmauti tokiu metu jie tikrai norėtų, kuomet laiko ir toliau sparčiai mažėja. 4:42. Ojojoj, aš įsivaizduoju, kas dabar verda mūsų šalies rinktinės žaidėjų galvose, kas verda ir trenerio galvose. Čia longbolas, Karolis Levickis. Nervingai vaikšto pirmyn atgal. Ir Mantas Panavas, kuris užfiksavo longbolą, ilgą kamuolį turi pamanyti apsiginti. Ojojoj. Ir Mantas Panavas atrėmė. Atrėmė šį baudinį skėčių į rankomis Antonas Strielčikas, tiesiog nesuprasdamas, kaip čia yra, kad po standartinių padėčių, kuomet vartos lieka nebe trys, o vienas žaidėjas neapsigina, tiksliau neužpuola ukrainiečiai, o lietuviai apsigina, tačiau kas ten žino, galbūt ir namų sienos padeda. Pavliukenicas, reikia įvarčių, reikia to įvarčių, jis sumažintų vėlgi tą nervinę įtampą, leistų lietuviams pirmauti ir dabar tie pasipylę baudiniai mūsų rinktinės vartus signalizuoja apie tai, jog nori iš paskutinių jėgų paleisti tokį metimą lietuviai, kuris leistų vėl būti priekyje, tačiau tai yra rizika. Ukrainiečiai, galima lengviau atsipūsti Henrikas Pavliukenicas kojomis, numušo kamuolį į uždibį. 4:06 iki antrojo kėlinio pabaigos. Na tai nebijotinai įdomiausios golbolų rungtynės, kurias man teko komentuoti šiame čempionate. Ir įtampa juose tikrai yra didžiulė. Į uždribį skrieja kamuolys Evgenijus Tiharenko. Na, ukrainiečiai net ir praradė iniciatyvą ir toliau kabinasi į šias rungtynės. Ir čia Henrikas Pavliukenicas. Bravo. Bravo Henrikui Pavliukenicui ir jis vėl išveda mūsų rinktinę į priekį 9-8, 3:46 iki antrojo kėlinio pabaigos. Pranašumas Lietuvos komandos pusėje ir kalbėjome, ta nervinė įtampa galbūt dabar šiek tiek sumažėjusi. Tačiau atsipalaiduoti negalima ne 1%. Strielčikas. Highballas. Aukštas kamuolys ir Strielčikas inicijuodamas savo bandymą užpulti mūsų šalies komandos vartus, vėlgi neleistinai paleidžia kamuolį, jis peršoka vieną papildomą zoną ir Henrikas Pavliukenicas ar sukurs pusfinalio vertą situaciją mūsų komandai, tai yra ar sukurs dviejų įvarčių pranašumą. Taip ir yra. Henrikas Pavliukenicas, įsiminkite šį žaidėją, įsiminkite ir visą mūsų vyrų golbolo rinktinę, kuri sugeba išlipti iš tokios ypatingai sunkios situacijos, kuri galbūt daliai žiūrovų atrodė jau ir katastrofiška. 10:08 minutės per daugėlės prašo Ukrainos rinktinės trenerių štabas, nebejotinai. Ir lieka tik 3:42. Tačiau jeigu lietuviai sugebėjo išlipti iš labai didžiulių problemų, niekas negali pasakyti, kad ir ukrainiečiai neturi savyje papildomų motyvacinių jėgų. Jie suprato, kad jie gali rungtyniauti su labai pajėgė, su viena pajėgiausia pasaulyje Lietuvos rinktinė. Ir kuomet tu suvoki, jog tu esi geras ir konkurencingas varžovas, tuomet atsiranda ir papildomų jėgų. Tačiau dabar, kuomet yra dviejų įvarčių atsilikimas, galime kalbėti ir apie kiek kitokią situaciją. Galbūt ukrainiečiai supranta, kad žaidimo kontrolė slysta iš jų rankų. Vienas kitas įvartis pataisytų ir tą emocinę jų situaciją. Tačiau lietuviai atrodo dabar jaučiasi situacijos šeimininkais. O tai yra gerai. Evgenijus Tsihanenko.
What please, nuskamba teisėjo replika, prašome tylos ir Ziganenko. Mantas Panavas ir Mantas Brazauskas apsigina ir Mantas Panavas labai emocingai reaguoja į įvairius veiksmus aikštelėje. Na taip. Po rungtynių mes kalbėsime su vienu ar kitu mūsų šalies rinktinės žaidėjų klausimai ir apie tai, kokios buvo mintys, emocijos ir interviu galėsite rasti jau po valandėlės kitos Delfi TV portale. Čia galbūt ta klaida, kuri iliustruoja, jog Ukrainos komanda nervinasi ir praranda koncentraciją. Tokia labai netradicinė klaida. Kuomet kamuolys iškrenta dar atliekant suktuką, Pavliukenecas gerą vartų kampą paleido kamuolį, tačiau jį sugebėjo atmušti prieš tai klaidą atlikęs Antonas Trelčikas, taigi štai su savo klaida jie nepavirsta į įvartį. Mantas Panavas. Lieka kiek mažiau negu 3 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Galbūt ir iki rungtynių pabaigos. Jeigu toks rezultatas išsilaikys, lietuviai pateks į pusfinalį. Pavliukenicas. Atlaiko šį varžovų bandymą. Kamuolys nekirto vartų linijos, o kad įvartis būtų įskaitytas, reikia, kad visas kamuolys būtų už vartų linijos. Dalis jo, tai yra kamulio kirtusio vartų linija, dar yra įvartis. Panavas, kamulys siunčiamas į užgrį. 2 minutės 19 sekundžių. Laikas, dabar jau lietuvių sąjungininkas ir keičia savo sąjungininkus laikas. Jeigu kalbėjome jo kelnio pradžioje, tai buvo ukrainiečių faktorius, jų pusėje esantis, dabar jau. Kiekviena ištiksinti sekundė leidžia vis rimčiau galvoti apie būsimą pergalę Lietuvos komandai. 10-8. Štai taip. Kaip nuo bedugnės krašto iki ypatingai patogios situacijos sugebėjo viską pataisyti šiuose rungtynėse Lietuva. Ir šio kėlinio rezultatas. 6-1. Lietuviai žaidžia tobulą kėlinį, lyg ir rungtynėse su Švedais. Ir čia dar vienas šio gražaus, ypatingai gražaus kėlinio pagražinimas. 7. Įvartis kelnyje, 11-8. Na, mėlėjai, nežinau kaip jūs, bet aš norėčiau jau būti tuo pirmoju vieversiu, kuris garsiau gėda apie mūsų komandos patekimą į pusfinalį. 1:41. Atlaikomas ukrainiečių bandymas pūlime. 1.5 minutės lieka. Ir kiekviena tiksinti sekundė artina mūsų komandą prie pusfinalio etapo. Taip, potencialus varžovai pusfinalyje. Net ne potencialus, o būsimi, jeigu lietuviškovos pergalė bus Suomiai. Pasaulio vicečempionai. O tai varžovas, kuris gali rimtai pagadinti nuotaiką. Longbolas. Ir baudinys į Ukrainos komandos vartus. Mes sakykime, tai baudinys, kuris gali visiškai viską užtvirtinti ir gali užcementuoti mūsų komandos pergalę. Mantas Panavas atsiduoda kamuolį Gendriukui Pavliukenicui. Būtent jis realizuos šią standartinę situaciją. Pavliukenicas ir įvartis. 12-8, šonuoliai lietuviai, ypatingai puikus kelnys, na, vakar su švedais, tas pirmasis kelnys 9-0, tačiau norėčiau paaštrinti situaciją ir pasakyti, kad šis kelnys yra tobulas, nebijotinai, rungtynų svarba yra tokia didžiulė ir sugebėta išlipti iš 3 įvarčių deficito ir dar netgi susikrauti 4 įvarčių persvarą, rezultatas tikrai po rungtynių gali net ir neatspindėti tos tikrosios kovos, kuri vyko aikštelėje, net ir kai lietuviai pirmavo tais pačiais 3 įvarčiais niekas dar nebuvo užtikrintas. Mantas Brazauskas skumba prie kamuolio, tačiau vidurio linija yra pažeista. Ir 1 minutė. 1 minutė. Net ir dėliojant teorinius labai prastus rungtynių pabaigos scenarijus, kažin, ar yra toks, pagal kurį lietuviai sugebėtų pralaimėti. Ukrainiečiams reikia skubėti, jų atakos trumpa, trunka labai trumpai.
O Lietuvos komanda atlieka keitimą. Marius Zibulis grįžta į aikštelę, jis buvo joje mačo pradžioje, o čia plojimą žinoma skirti Genrikui Pavliukevičiui. Šaunuolis Genrikas realizavo baudinius, realizavo progas ir iš žaidimo ir buvo nebijotinas mūsų rinktinės vedlys. Nu, o Karolis Levickis, sakykime taip, mačo eigoje atliko gerą keitimą, išėmęs iš žaidimo Marius Zibulį ir į aikštelį leidęs Mariu Panavą. Marius Panavas taip pat sėkmingai rungtyniavo polime. Jo, ukrainiečiai. Na, matau, nuliūdusius veidus ant atsarginių žaidėjų suoliuko. Pirmavę sportininkai iš Ukrainos davė daug nervingų akimirkų, daug nervingų minučių Lietuvos vyrų golbolo rinktiniai, trenerių štabui ir visiems čia, kurie susirinko į Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centrą ir visiems tiems, kurie stebi rungtynes per savo mobiliuosius telefonus ar planšetes ar kitus ekranus. 56 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos ir, sakykime taip, galbūt jau ir iki rungtynių pabaigos. Nemėgstu dažnai būti tuo, kuris prisišneka transliacijų metu, tačiau tikiuosi, kad nebeprisišnekėsiu. Mantas Panavas. Įvartis. Ne, longbolas. Longbolas yra fiksuojamas, taigi reikėjo palaukti teisėjo verdikto ir tai bus baudinys į Lietuvos komandos vartus. Na, situacija ne iš gerųjų. Laikas stovi. Realizavus šią standartinę progą, ukrainiečiai turėtų trijų įvarčių deficitą, tačiau reiktų ypatingai, stebuklingai geros mačio pabaigos, jog būtų išplėštas pratesimas. O čia baudinių nebuvo pasinaudota ir bandydamas inicijuoti savo standartinę progą, Antonas Strelčikas užfiksuoja highballą. Taigi baudinys į Ukrainos vartus ir tas pats Strelčikas bandys apsiginti nuo Mariaus Zibulio. Mėginimo, o Marius Zibulis neklysta. 13-8, na ir tai jau yra viskas. Tikrai jau yra viskas pergalė iš kovos mūsų šalies golbolo rinktinė. Ir gali būti, kad ta pergalė bus iškovota visai ir solidžių įvarčių skirtumų. Mantas Brazauskis atrėmė šį varžovų siūstą kamuolį į Lietuvos rinktinės vartus. 42 sekundės. Na, ukrainiečiai yra priversti skubėti. O lietuviai yra priversti atmušti tokius kamuolius. 37 sekundės. Ir dabar beliko tik sužinoti formalumą, kokiu rezultatu pasibaigs šios rungtynės. Marius Zibulis neužtikrintai ginasi ukrainiečiai. Jie ir toliau su kamuoliu. Na, o kalbant apie pusfinalio susitikimą, taigi mačas su Suomiais. Mūsų mėlyje laukia nuo 18 valandos 20 minučių. Tai bus, na, jau kitos svarbiausios čempionato rungtynės. Vienerios jau ką tik dar nepasibaigė, bet tuoj pasibaigs. Lieka viso labo 10 sekundžių ir galėsime sveikinti Lietuvos vyro golbolo rinktinę ir netrukus išvysime triumfo akimirkas. Čia minutės per pertraukėlę. 13-8. Na, galime lengviau atsipūsti, mėlyje. Aš nežinau, ar tik dabar atsipūtėte, ar tuomet, kuomet Lietuvos komanda turėjo jau užtikrintesnį, tarkime, trijų įvarčių pranašumą, tačiau aš atsipučiu dabar. Įtampos buvo labai daug ir viena iš sunkesnių transliacijų per pastarąją mano karjerą. Susigyvenau su vyrų golbolo rinktinė, stebėdamas jų pasirodymus ir klausydamas jų minčių po rungtynių. Na ir vyrukai tiesiog gyveno šiuo sportu, vyrukai gyvena emocijomis ir vyrukai gyvena viltimi iškovoti pirmąją vietą savų žiūrovų akivaizdoje, padovanoti Lietuvai, Lietuvoje vyksančiame čempionate Europos čempionės karūną. Mantas Panavas siunčia kamuolį į varžovų vartus. Čia jau po laiko atliktas ukrainiečių įvartis ir Lietuvos vyrų golbolo rinktinė iškovoja ypatingai gražią pergalę po antrojo kėlinio, kurį bus galima dar labai ilgai prisiminti, kurį bus galima įrašyti į golbolo metraščius. Kėlinys, kurį lietuviai laimėjo rezultatu 9-1. Kėlinys, kuris leidžia džiaugtis bilietų į pusfinalį ir kėlinys, kuris atgaivino visas viltis ir sugrąžino tą pačią svajonę, apie kurią ką tik kalbėjau, tai yra apie galimybę apginti Europos čempionų titulą čia, namuose, čia, Kaune.
Aš sporto komentatorius Rytis Kazlauskas atsisveikinu su jumis iki 18 valandos ir 30 minučių, kuomet prasidės antrasis pusfinalio susitikimas čia Kaune vykstančiame Europos vyrų golbolo čempionate. Palieku dar jūsų vaizdais iš Kauno, o mes skubame kalbinti mūsų didvyrių, kurie padovanojo gražią pergalę Lietuvos golbolo visuomeniai, nugalėdami Ukrainą ketvirtfinalyje 13-8 po labai atkaklios kovos.